vakarą kviečiame pasisvečiuoti sostinėje Vilniaus ryto arenoje. Aikštės šeimininkai ryto krepšininkai priima pergalių kelyje esančias Pasvalio pieno žvaigždės. Šis sunkusis kraštas ir tai viena iš priežasčių, dėl ko galbūt jis pradeda starto penkete, o neskučios. Čia Esilijai susitvarko. Keitimu į keitimą dabar atsakė abiejų komandų treneriai. Stipčevičius penktas, įskruato taškas ir rytas turi pliusą. Gerina savo taiklumą. Stipčevičius net ir dvitaškius prastokai meta šį sezoną, rezultatyvi ataka čia. Tačiau Ava bando tuo naudotis ir skuč šaliai upas. Šalia atakuoja 23% taiklumų ir baudas gana blogai meta. Sviutavičiaus dabanėlė. Arnas Putkevičius kelia. Vienas prieš vieną žaist rytas. Ir pražanga! Ir dvitaškis. Viskas labai paprasta. Pranašumą prieš lietuvį. Petrukonio pirmieji taškai iš po krepčio. Šulskio saldainiukas, kurį nesuprato Parachovskis ir DJ Sili. Penktas ryto prarastas kamuolys šiose rungtynėse. Vernija! Siautėje, tiesiog siautėje. Su Janiku Franke, Petrukonio stepautas, Satanas. Neįvertino Šulskio situacijos. Galbūt yra susitarimas kartą 2 prieš 2. Sili plačiai, Stipčevičių šansas. Kroatas išnaudoja. 70-asis taškas. Ryto spaudimas. Dar kartą kitai gali žaisti gynybą vilniečiai. Čia Šulskis. Atrodytų nelabai logiškas. Žaidė 10 taškų surinkęs Rokas Stipčevičius. O! Ir čia Sili atakuoja. Stepautas grįžta atgal. Sirvydžių šansas, taikliai Sirvydis. Taip, bet pagalbos nebuvo ir iš silpno krašto pasisekė šiek tiek Pasvaliu ir Lekūnas, Tomas Lekūnas. Viskas, ką pieno žvaigždės daro palime, užtvara viršui, Lekūnas. Ir Robombo. Žiūrėkime, kas vyksta po ryto. Robombomis nesupranta, kas vyksta. Rytas, opa, o taip. Vienas prieš penkis galima. Dar kartą pick and roll'as ir puikiai judantis kamuolys. Su taškai. Čia jau subirėsti Sili. Per daug reikėjo laiko. Sinutavičiai. Ir penktas. Penktas Penijos tritaškis. Žaidė Tel Avive Eurolygoje. Lekūnas iš dešinio krašto. Dar kartą taikliai. Tomas Lekūnas. Vėl plus 10, Petrukonis laisvas. Su varžovo pražanga, ketvirtasis Karolio taškas. Su mėsomis sugrūdo kamuolį į krepšį dabar. Žaidės kadaise Vilniaus ryto ekipoje. Sima kamuolį, greitajame polime Frankė. Mindaugas Girdžiūnas. Pasvaliečiai kaunas iki galo. Bendžius iš toli, deda tašką. Taip, čia jau deda tašką, Eimantas Bendžius. Nu, pasvaliečiai su septynėmis pergalėmis lieka penktoje pozicijoje. Labai garbingai kovoja, skaičiau, pieno žvaigždės. Matėme ilgą laiką intrigą ir vilniečiams buvo tikrai nelengva palaužti.